Panevėžio Cido arena jūsų ekranuose ir joje jau netrukus rungtynės, kurias pristato pigu.lt Lietkabelis prieš Alytaus Dzūkiją. Turbūt, kad turės šį vakarą nemenką pranašumą pūlime prieš Kasparą Berzinį, prieš Džordžą Gagičių, žinoma, ne taip lengva. Varžovo metimo tikrai pasyvi Lenko gynyba. Frajus išvestas metimui, kurį pataiko amerikietis. Tokia lengva treniruotė, kol kas primena Lietkabelio žaidimas. Ir Lipkevičiaus 3 taškai. 26 su Krasnodaro klubu. Na, įvesti į žaidimą tuos žaidėjus, kurie dėl traumų ar dėl COVID-o negalėjo žaisti. Pastaruoju metu čia žemai, čia 3 taškai. Varžovų pražangų skaičių Dzūkai. Maldūnas apsižvalgė. O, Maldūnas! Jis naudojasi Berzinio užtvarą. Ten gerai susikėtė ginamojasi į Dzūkai. Karolis Giedraitis iš 3 taškų zonos. Pasakyti, kairė ranka ir nusprūdo kamuolys nuo kairės. Geras Zigmantavičiaus perdavimas į kampą Frajui ir 3 taškai. Dar vienas taiklus Frajus. Technišku metimu pasižymė Dylanas Frajus. Gerai pavadavo jis iškritusi Džošą Liukirką, čia Lipkevičius įveikė. Dabar pirmieji Aureliko taškai antrajame ketvirtyje. Lukavskis pameta kamuolį, spėja prie jo Dovydas Giedraitis, Žemaitis iš 3 taškų zonos taikliai atakuoja krepšį. Kalaidzakis Berziniu ir pažeidžia taisyklės Vaidas Čepukaitis, 2 taškai, 16 turi Panevėžio Lietkabelis. Lipkevičius iš toli vėluoja, Zigmantavičius dar 3 taškai. Pagardė derinį dar Lietiškiai, bet Kalaidzakis laukė to varžovų manevro ir graikas greitajame polime. Vakarą labai realu Dzūkijos pergalingos serijos. Tas Furmanavičius ir jo. Perdavimą galėjo įrašyti. Maldūnas vagė kamuolį, keliauja į greitą ataką ir krauna priešingos jos Dzūkų stovykloje Berzinis. Geras čia Kalaidzakio perdavimas Berziniui. Šis pataiko dar vieną tritaškį. Niekas nesitikėjo. Karolis Giedraitis čia visiškai laisvas. Prieš tai prametė, dabar pataiko. Berzinis turi dar parako Maldūnas ir Lopeto stogas. Tarp rungtynių dėl trečios vietos ir finalų dar ir snaiperių konkursas. Visko daug, daug garso, daug šviesų. 94-63. Galutinis rezultatas. Tikrai labai lengva Lietkabelio pergalė.